vertus nesurašiau. Galvoja, man čia dabar sveidė, Google vertinėjus. O, esu, man atrodo, vis tiek daugiau patyręs gyvenime, daugiau matęs. Kokių klausimų tikitės? Lengvų. Sakai, nieko apie Pasvalį nežinai, antrą sezoną bet... Nieko. Tai kad čia nieko čia, mes niekur neišeinam. Pasvalio žinių neskaitam. Kuris arbitras užima pirmąją vietą Birželio 15-ąją paskelbtame Lietuvos krepšinio lygos teisėjų reitinge? Varnavičius. Net nespėjau. Vienas nulis. Kurioje komandoje savo žaidėjo karjerą baigė vyriausiasis Pasvalio pieno žvaigždžių treneris Mantas Šernius? Futbolą žaidė, ar ne? Čia apie futbolą ir klausimą buvo, ne? Aš buvau ką, Kaunas jau? Ne. Komandų nežinau. Nu. Atlantas yra. Pasisekė. Susikaug iš klausimą. Pasiduok, ką pasimu. Gerai, dabar nesakysiu. Kada Pasvalio pieno žvaigždės debiutavo LKL? 2008, 2009, 2007, 2010, 2011. Leido šitą. Ačiū. Ačiū. Nors nesausai. Kas pavaizduota Pasvalio herbe? Pasaga. Ne? Nevačiu. Žužde. Ne komandas. Jautis. Kiek komandų žaidžia šio sezono Lietuvos moterų krepšinio lygoje? 10. 11. 9. Mažiau. 8. 7. Pataikiau. Kuri komanda sužaidė rezultatyviausias 2015 metų Europos vyrų krepšinio čempionato rungtynes? Panagis. Prancūzai. Serbai. Italai jau čia. Visus sundyk. Kroatija. Turkija. Kurio krepšininko vardu pavadintas rezultatyviausiam Eurolygos žaidėjui skirtas apdovanojimas? Tai sakys, čia Fordas, ne? O, pasakiau, ne? Alfonso Fordas. Nežinau. Koks buvo žemiausio NBA krepšininko ūgis? 1.6. 0.2. Būčiau sakęs 6.4 kažkodėl. Kas tituluojamas Lietuvos krepšinio krikštatėviu? Sabonis. Jovaiš. Mančiūganis. Leidžiu tau dabar sakyti, išlygintum tau. Nu, aš nežinau. Kunigėlis. Pranas Liubinas. Jo, ne? Liubinas. Va. Stepas krepšinio žaisti nemoka, bet turi didelius kiaušinius. Kas šios citatos autorius? Pasiskevištų. Reikėjo, ne. Nežinau. Pasisika. Tėt-tėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas.